agį melagį. Buvo agį atgrubnagį, tinginė, reksnė, melagį. Ji lindėjo savo klėtį ir tingėjo net tingėti. Sugalvojo agė guolį, kad nuo kojų ji nupuolė. Įsivėlė į duknas ir nekilo per dienas. Tol svirnelį ji tauškėjo, kol senelė patikėjo, kad mergaitė nemiegali, tik paeiti nebegali. Glosto, klosto senį agė, atgrubnagė ir melagė. Agė knarkė ir sapnuoja, lyg ir verkia, lyg dainuoja. Tai apsnūdus pasiražo, tai pabudus valgyt prašo, o senelė ją ramina ir kuo gali, tuo vaišina. Gal sausainių, gal mėlynių, gal saldainių riešutinių. Pilna burna agė valgo ir vis niurna, kad išalko. Kai senelė tik išeina, jis virnelį traukia dainą. Nepagydus daktarai, nei sena babutė, jie nežino, kaip gerai man ligų nebūti. Saldainius ir sausainius aš kasdien mumuoju, į raguolius miltinius tik ranką numuoju. Ir nejaučia meškinai, lėlės ir beždžionė, kad aš būsiu amžinai apsukri ligonė. Agė klėti savo šoko ir dainavo, o žaislai ir baisiai užsigavo baisiai. Kai užmigo agė seneliukės klėtį, meškinas pasakė: kokia ji begėdė, agė apgavikė, agė juk melagė, o senelė tiki, kad susirgo agė. Agė, neligonė? Piktinas beždžionė. Aš su ja nežaisiu, aš į džiunglę seisiu. Šaukė apelsiną, moboliai supykę. Kamgi mes vaišinam tokią apgavikę? Sugalvojom atgudruolį, kad nuo kojų jį nupuolė. O jis tukas kaip vilkelis? Pasipiktino kiškelis. Ji dainavo mums lopšinę. Tarė lėlis nusiminę. Mes nenorim jos klausytis. Užsigavo ir lėlytės. Pyko Buratinas. Irgi mat ligonį. Šaukė Čipolinas, lėlės ir beždžionė. Tik nereikiau mes taip svarkiai, o pamėkiam, kol jį knarkia. Asiliukas ilgausis, ir drambliukas nulėpausis, ir meškutis su lėle, ir kiškutis su varle. Strykt nu agės, atgrubnagės, tinginės, reksnės, melagės. Kai žaisliukų neturės, agės sirgti įkyrės. Tiesa, sako Buratinas, pripažino Mandarinas. Ir sviestainiai sumuštiniai, ir saldainiai riešutiniai. Te viena jį savo klėti, alkana gudruolė sėdi. Kai visi kartu sujudo, agė lovoje atsibudo. Bet sužiūro per vėlai, jau prie durų jos žaislai. Kad pradėjo ūbaut agė, tinginė, reksnė, melagė. Kur jūs, lėlės ir beždžionės, nepalikite ligonės? Kur jūs bėgat, vaisiai mano? Kaip aš sirgsiu be bananų? Bet žaislai ir vaisiai, užsigavę baisiai, net neatsisuko, tik į kiemą spruko. Te pasakė jai beždžionė. Tu melagė, neligonė, sirg be mūsų tingio panti. Mes išeiname gyventi pas laimingus ir sveikus sąžiningus vaikučius. Ha, ha, ha! Vaika beždžionė, aš sveika, aš neligonė. Pasivysiu aš vaisius, uždarysiu į rūsius. Trampli pampli ir tave, užrakinsiu aš narve. Nusigandusi beždžionė, pasileido bėgti į klonį. Kūlės rieda per laukus, perspėt agės žaisliukus. Sėktis! Suklykė beždžionė. Lepęs klonį mandarinai ir geltoni apelsinai, išsislapsti šalimais riešutėliais su šalmais.
ir riestainiai su skylėm išsislapstė pakelėm. O dramblys visų didžiausias, šieno kaugiai įsirausęs. Tūno vaisiai palei kelią, mato grįžtančią senelę. Ir lėlytė raudonskruostė jai sumanė pasikuosti. Ir dramblys iš šieno kaugės senelė iš tolo džiaugės. Pasitiko jie senelę ir čiauškėjo visą kelią, kol išaiškino beždžionė, kad kalčiausia tik ligonė. Juos senelė palei griovį į pintinę susikrovė. Nematys žaisliukų agė, kol ji bus tokia melagė. Grįžta kretanti senelė, mato tiesiai per kalnelį, agė atlekia keliu, tik su vienu bateliu. Tai dukrelė pasveikai, kur batelį palikai? Nieko aš nepalikau ir visai nepasveikau, aš dar sirgsiu, kai pareisiu, tik padėk prie lovos vaisių. Jai grubiai rėksniai atšovė ir skubiai keliu numovė. Mat skubėjo per laukus pasivyti žaisliukus, o senelė graudžiai mirksi. Jau svirnelį tu nesirksi ir žaisliukų ant kėdės tau senelė nepadės. Agės pasaka baigiau, nes nenoriu aš daugiau susitikti šitos agės, tinginės, rėksnės, melagės.